Sveiki visi ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos transliaciją jūsų ekranuose Šiaulių arena, kur šį vakarą Šiaulių. Volkupas. Antrą kartą žaidžia nugarą. Puikiai suprantama, kodėl čia įmestas kamuolys Lavernui ir šiose rungtynėse. Per mažiau nei 4 minutės, o čia ir dar viena Karolis Lakošiūnas. Du sezone renka po 6. Stankevičius. Jo atsakas taip pasirakęs, kad parkėtas Stankevičius. Septynios sekundės Šiaulių atakai, Stankevičius iš kampo antras taiklus. Šiaulių ekipa. Eisas, kiek pavėluotas galbūt perdamas ten Gebenui, ne, nieko panašaus. O Danusevičių išbandymas rimtas. Čia Lars Fridriksonas. Peiliu su Pjausko. Atkovoja kamuolį puolime Šiauliai. Jonkus per Jakubaitį metą ir metą taiklį. Ernestas Jonkus. Fridriksonas įmetė kamuolį po krepšių Lukauskį. Čia Van Lytas iš labai toli. Wow. Pataiko Edi Van Lytą. Labai netikslus perdavimas. Labiau metimas gavosi. O Lukošiūnas šiandien karštas. Įmestas kamuolys Van Lytui, puikus perdavimas ir puikus čia Andy Van Lyto dėjus. Nepavyksta čia iškišti kamuolio Furmanavičiui. Lavernas greitajame polime, kabinasi ant varžovo lanko. Dėlis pavojaus signalas būtų ir ta ketvirtoja asmeninė, jeigu tokia užsidirbtų Berzinis. O čia Karolis Lukošiūnas prieš taip LKL sezone. Ir geriausias rungtynės pagal tą naudingumo balų skaičių. Čia Jeffrey Lavernas skrydis. Kas pasiunčia kamuolį čia Andy Van Lytas. Šiaulių klaida, Jakubaitis meta pats ir pelno du taškus. Pirmieji, Roko taškus. Furmanavičius, va čia yra Justas Furmanavičius. Kamuolys čia Artūrui Milakniui išsilaikė, ore ten Heisas dabar turi progą atakuoti krepšį iš toli. Na net rankas tolimas, perdavimas Stankevičiui, gražiai prasuko kamuolį Šiauliai, Mindaugas Lukauskis. Iš kampo, Varnas, Stankevičius. Tris taškai supratinga. Toks čia Eimantas Stankevičius. 6 minutės. Kol kas yra praleidęs ant parketo. O čia matėmasi Andy Van Lytas. Ten dabar ta proga šimtai taškai ir pelnyti. Steivas Vasturijoje, du jo taškai iš pokrepšio. Pirmieji šis ir Volkupas. Taško šiose rungtynėse nepadeda. Aidi finalinė sirena čia. 105-86 toks yra galutinis rungtynių rezultatas.